Хе-хе! Все кучи! Lino projektą 39, 39, 39, sekantį dienelį. Turėjom visą greunantį įžą 3,9 km. Kartelį reikia kelti. Naktinis plaukimas su įžu 39 km. Ne mažiau kaip 39 km. Esam dabar Jonavoj ties didžiuoju tiltu. Taip kad turim bendroj sumoj virš, spėčiau, virš 40 kilų. Tai tikiuosi sukrapštysiu aš ten tuos 39. Kai baigsis, nežinau, važiuoju vienas į naktį. Ledas maišys, plaukimas bus sudėtingas, tamsoje ir taip toliau, nėra čia ką brangintis. Vienu žodžiu, sekanti projekto dalis pradedama. Stebite šunsnukį, ne? Jeigu kas nors mato. Nu ką? Šviesas įsijung ir... Ką? Šviesas įsijung. Avarinius. Daryk kokią nuotraukytę dar dėjo mano, kas žino, ko man čia baigsis.